Iš tikrųjų, nekiek mes gal atsipalaidavom, vis tiek mes turim daug naujų žaidėjų, daug jaunimo iš NKL dabar atėjusiai, jiems vis tiek sunku yra, bet jie stengiasi. Ir gaunasi toks svyravimas, kadangi nu, tiesiog jiems yra dar sunku priprasti prie to lygio, to intensyvumo ir gaunasi tas bangavimas. Mes atrodo išeinam, užmetam 20, jie išeina, po to vėl kažkokias dubelės ir po to vis tiek Šiauliai pajautė tą žaidimą, jie gali žaisti. Jie parodė dabar paskutinėse varžybose, kad nėra visiškai buona komanda. Kaip tas jaunimas įsijungė į komandą, kaip galėjai vertinti šiandien? Taip, šiek tiek daugiau gavo pasireikšti kai kurie? Žinot, to prasme, svarbu, kad mes turim kažką nors pakeisti žmonėm, ta prasme, nes žmonių nėra ir mums reikalingas bet koks kūnas, kad kažkas išeitų į aikštę. Taip pat jie išeina, jie stengiasi ir tas duoda kažkokios naudos, kartais geriau, kartais blogiau. Ar patys savyje dar tikit, kad įmanoma šiame sezone ką nors padaryti, nes iškrito jau ponia pusė komandos? Žinote, Prienus, pažiūrėkit istoriją, niekad negali žinoti, kas bus. Mūsų atrodo, kuo mažiau kartais to geriau žaidžia, kuo daugiau to blogiau. Taip kad nieko nežinai. Aišku, žinoma, kad tiki. Visko gali būti. Šiandien atrodo, kad prieš Korinką tau pačiam sekėsi žaisti. Šia todėl, kad lėtesnis jisai? Tiesiog mažai nepasų padavė, įmečiau kažkur ir tiek. Nėra skirtumo, iš tikrųjų tiesiog žaidėjo, kartais geriau prieš vieną, kartais geriau prieš kitą, nežinai, prieš ką bus tą dieną. Aštuoni rezultatyvus perdavimai tavo karjeros rekordas? Gal ne, gal taip, nežinau, čia jau jums reiks pasižiūrėti.